Ir pirmiausia, čia apie mūsų čempionę Rūtą Meilutytę, kuri kiek vėliau nei įprastai buvo planuota, grįžo iš Japonijos, kur vyko pasaulio plaukimo čempionatas ir pasitikta Vilniaus oro uoste pasidalijo ir kągi galvoja apie kitų metų Paryžiaus olimpinės žaidynes ir ar planuoja čia dalyvauti. Tad dabar pirmasis jos reakcijas tik grįžus galime išgirsti. Nu, gerai, labai patenkintai. Ta ilga kelionė buvo, tai savai to nuovargio yra, bet džiaugiuosi grįžus pagaliau namo. Didžiausi sveikinimai Rūta su laimikiais. Gal per tą laiką jau turėjo mintis galvoje, kas lėmė tokį spūdingą pasirodymą, tik tikriausiai vieną geriausią per visą karjerą. Ne, iš tikrųjų kažkaip nesusidėliojo, nes kažkaip nebandžiau dėliot. O... Nežinau, man tai labai yra tiesiog dabar galbūt tas procesas yra apie ne tiek, kiek atsiekimą, bet kiek leidimą viskam įvykti. Ir kažkaip atrodo, kuo labiau atsipalaiduoji, tuo labiau viskas ir išeina, kas tas galimybės yra labai, labai didelės. Rūto olimpinis kelialapis ir tavo kišenį, bet ar jau tvirtai esi apsisprendęs dalyvauti kitų metų žaidynėse? Na, aš toliau esu procese, manau, dėl šio klausimo, bet labiau gal taip, nu ne. Kitas klausimas dėl, vis labai sportininkai diskutuoja apie tai, bus Rusija, ne bus Baltarusija, olimpinėse žaidynėse. Tai gali kažkiek palengti tavo apsisprendimą, ar dalyvausi olimpinėse žaidynėse, ar dalyvautum, jeigu dalyvautų šalių agresorių atstovų? Nežinau, iš tikrųjų, nesu pilnai apsisprendus dėl to. Iš vienos pusės atrodo, norėtųsi dalyvauti, kad kaip tik neduoti jiems šanso laimėti. Iš kitos pusės atrodo, tada visą olimpiadą pažeidžia tarsi moralę ir leidžia visgi agresoriam dalyvauti ir tad norėtųsi kaip tik nebūti dalimi to. Tai... Ką norėtum, kad jie būtų? Manau, kad teisinga būtų šiuo laikotarpiu, kada vyksta vis dar karas, kad tų šalių atletai visgi būtų ribojami. Ir manau, kad tai būtų dalis reikalingų žingsnių, kad kažkada būtų taip dar, nežinau, bet... Tai ypač įspūdinga buvo paskutinė diena, kai yra aukso medalis ir pasaulio rekordas, ar kažkaip tai atšventėte, arba pažymėjom? Pažymėjom, šventėm ir švesim toliau. Kaip? Nežinau, tiesiog. Čia tai buvo viršuvos, kuriuos tau pavyko labiausiai pasimėgti pačiu visų procesu. Ne tik tie medalis svarbus rekordai, bet psichologiškai mėgavėsi dėl to. Turbūt vienas iš labiausiai varžybų ir manau, kad nuo grįžimo tiesiog, apie ką yra mano, kaip aš einu į varžybas, kaip jinai treniruotės, tai pirmoje vietoje statau ne kažkokį rezultatą ar sėkimą, o patį procesą, tai tikrai buvo vienas tų varžybų, kuriuos labiausiai mėgavus tikrai. Taigi pamatėme, išgirdome pačias pirmasias Rūtos Meilutytės parvežusias mums Lietuvą du aukso medalius reakcijas. O kaip jaučiasi jos treneris? Domisi mūsų kolegė Kaune Kristina Karlonė. Kristina, kokios Rūtos Meilutytės trenerio pirmosios reakcijos sugrįžus? Labadiena, sveikinuosi iš Kauno Žalgirio baseino. Jis tiesa dabar yra uždarytas lankytojams, bet nėra turbūt tų durų, kurios neatsivertų čempionams. Ir šalia manęs yra Rūtos Meilutytės treneris Tadas Duškinas. Labadiena. Labadiena. Tai sakykit, čempionatas tikrai sėkmingas, du aukso medaliai, pasaulio rekordas. Ar tie pasiekimai buvo planuoti? Na, 100 metrų rungtyje gal ir nesitikėjom tokių rezultatų. Atsižvelgusi jos praeitus šio sezono rezultatus, buvo sunku tikėtis, kad jinai parodys tokį gerą rezultatą.
bet treniruočių stovykloje Hirošimoje mačiau, kad jinai tikrai geroj formoj ir paslapčia tikėjausi, kad gali būti gerai, tai gal ne taip gerai. Na, o 50 metrų, kai tik Rūta įtraukta į šią rungtį, jinai visą laiką būna favoritė, tai manau, kad buvo galima tikėtis tokio lygio rezultatų ir jos pasiekėm. Kuri akimirka buvo ta, kurioje jūs labiausiai jaudino? Ar nerimavo? Turbūt pats pirmas praplaukimas ryte 100 metrų, kuris ir parodė mums iš tikrųjų kokiojinai formą ir ką galima tikėtis toliau varžybose. Tai tas toks jauduliukas labiausiai buvo ir žiūrėjom, ką jinai parodys. Tada labai smalsu, kaip jaučiasi sportininkai ir ką treneriai pasako, tiek prieš startą, tiek jau finišavus. Tai kokie buvo jūsų tie motyvaciniai žodžiai ir galbūt džiaugsmo? Prieš startą stengiuos jai suteikti daugiau erdvės, labai nekibint, nelysti akis ir gal net nelabai motyvuot, nes jai to nelabai reikia, jinai plaukia dėl savęs, ne dėl kažkokių rezultatų ar medalių. Tai tiesiog sumušom rankom, sėkmės, pavaryk ir tiek, o po starto, kai gerai suplaukia, tai šaunuolė, apsikabinam ir tada tik tiek. Pašnekam apie patį plaukimą, ką reikėtų padaryti geriau, kas buvo gerai ir tiek. Papasakokite, koks kelias yra iki tokių rezultatų? Ar tai čia viskas tiesiog taip pavyksta? Ne, kelias turbūt prasidėjo jos vis tiek vaikystėj, nes į tokį profesionalų lygį užkopti užtrunka laiko. Tai... Paskutiniu metu, pavyzdžiui, apie treniruotis. Kiek reikia treniruoti? Treniruotis gali vairiai, sakyčiau, pagal jos jausmą. Kaip jinai jaučiasi tą savaitę, tą dieną, labai stengiamės neforsuoti ir tiesiog plaukti pasroviui ir stengtis būti šio akimirko ir daryti viską, ką galime, kad būtų gerai ilgainiui, bet neperdaryti, kad po to kaip tik nebūtų blogiau. Jūs su Rūta dirbate pusmetį, net mažiau, ar ne? Turbūt, ar ilgai svarstėt sulaukęs jos pačios kvietimo būti treneriu? Ne, gal ilgai nesvarčiau, kokias 5 minutės, nes vis tiek tai yra didžiulė garbė ir privilegija kaip treneriui prisidėti prie tokios sportininkės pasiruošimo, tai labai ilgai nesvarščiau. O lengva, jūs buvote iki komandos draugai, lengva pakeisti tą vaidmenį, iš komandos draugo tapti treneriu ir galbūt Rūta ir jūs kažko pamokė? Buvo tokių pamokančių akimirkų, kai gal komunikacija turėtų būti kitokia. Kai kurių dalykų, kaip treneris, galinai nenori išgirst. Gal aš jai tada kaip draugas pasakau. Gal truputį sugriežtinu ar panašiai, bet pats išmokau daugelio dalykų. Tiek ir pačiose varžybose ir pasiruošimo metu reikėjo labai daug tiek ir skaityti, ir su kitais treneriais kalbėjau. Kaip tą padaryti, kaip padaryti geriau. Vis tiek tos patirties gal dar labai daug neturiu, tai bendra Lietuvos plaukimo bendruomenės pagalba sudėliojom tokį gerą planą. Ačiū labai, planas tikrai pavyko, nes rezultatai puikus. Dėkoju už pokalbį, kalbėjausi su Rūtos Meilutytės treneriu Tadu Duškinu.